Labas rytas, bičiuliai. Šiandien virsim alų, svečiuose Tomas ir Tautas. Labą dieną. Tai turi alus gauti dvigubai geresnis. Na, tikėkimės. Tai šiandien virsim vokišką, baltą Hefeweizen kvietinį alų. Užsikaičiu reikiamą kiekį vandens, maždaug trigubai daugiau litrų nei salyklos svoris kilogramais. Tarkime, jei salyklo 5 kg būtų, tai daug maž 15 litrų vandens reikėtų. Žodžiu, santykis 1:3. Naudoju elektrinius elementus, todėl kad greičiau ir saugiau nei dujos. Vandenį kaitinu iki maždaug 74 laipsnių Celsijaus. Paprastai alus yra gaminamas iš miežių. Kvietinio alaus sudėtis dažniausiai būna 50% kviečiai ir 50 miežiai. 100% alų iš kviečių niekas nedaro, nes būna per daug rūgštus. Tai šiandien mūsų receptas turės apie 60% kviečių, 35 pilsner miežių ir taip pat šį kartą pabandysim panaudoti 5% avižų. Mūsų salyklas yra jau smulkintas, paruoštas, reikia tik pasverti. Vėliau virsim vokiškus Hallertauer apynius 60 minučių. Taip pat naudosim sausas Danstar Müncheno kvietinio alaus mieles. Tai šiandien naudojam kviečius ir miežius. Jie skiriasi. Žiūrėkit, pavyzdžiui, kviečiai. Kviečiai yra cieli, laužyti tokie, ar ne? Galima paragauti biškį. Nebijokit paragauti. Salyklo. O miežiai yra su lukštais. Tai ką mes padarysim? Nes kadangi dedam kviečių ir mes dėsim truputį oats, tai čia būtų lietuviškai oats. Avižos, mes dėsim biškį ryžių lukštų, kad neužsikimštų mūsų filtras. Tai lukštai neleistų sulipti tam salyklai mūsų, ypač avižom ir kviečiam, tai kad filtras nesikištų. Nu, šiek tiek įdėsim ryžių lukštų. Kaip minėjau, šiek tiek pridėsim ryžių lukštų, kurie padės vandeniui lengviau judėti per mūsų salyklą, nes naudojant kviečius, avižas ir ypatingai rugius, salinimo metu salyklas tampa labai klampus, ko pasėkoje mūsų filtras gali užsikimšti ir mėsa paprasčiausiai neišbėgs į virimo puodą. Taigi vanduo mūsų pašilo jau iki reikiamos temperatūros, Strike vanduo bus 74 laipsnių. Tai supylus į mūsų mešą ir įpylus miežius ir kviečius, temperatūra kažkur nusileis palei 70. Čia mano filtras yra, false bottom. Tai vat, įstatysim filtrą ir leisim vandenį. Pilu salyklą pakankamai lėtai ir iš karto maišau, kad nesuliptų ir stengiuosi, kad sušlaptų kiekvienas grūdelis. Nu ką, ir dabar mes matuosim pH, vandens kietumą. Mums reikia pataikyti apie 5,4, kažkur per viduriuką. O palauk, kiek ten gali būti? Nu, pavyzdžiui, kitą kartą gal nesigaus, tai koks ten minimumas būtų? 5,2 sakyčiau, iki 5,6. Aha, nu. 5,8 gal tamsesniem alam tiktų. Na, šviesiem gal ir 5 susigadytų iš bėdos, iš tikrųjų. O, pavyzdžiui, dabar tai, pavyzdžiui, tarkim, nesigauna, ar ne, tas, tai ką patartum, kad pagaut? Nu, tarkim, dabar netyčia žiūri, kad pas tave galbūt per žemas jisai, arba per
aukštas. Jeigu per aukštas, tai galima įdėti, pavyzdžiui, acid maltų yra specialių, kurie sukelia rūgštingumą, numuša pH, numuša kietumą. Tai acid malto paprastai naudodavau ir anksčiau aš pats. Galima dėti kokių maistinių medžiagų dar ten, kad paminkštintų rūgščių kokių tai. O jeigu netyčia per mažas, biškai sunkiau, tada reikia dadėti malto, greitai kažkaip per vandens daleisti, keitesnio. Nu, taip kažkaip ir žaist, laviruoti. Bet iš tikrųjų pH yra labai svarbu, tai būtinai pasakyti reikia. Tuoj matuosim. Gal sakyčiau. Kiek temperatūra mūsų? 9. Labai gerai. Oi, kaip tamsu čia. Išmaišęs po kelių minučių paėmiau vandens mėginį ir uždengiau dangtį, kad temperatūra nekristų. Mėginį reikia atvėsinti iki maždaug 20-25 laipsnių Celsijaus. Kitaip gausim netikslius duomenis. Taip pat karštas mėginys kenkia pH matuoklio elektrodui. pH pataikėm puikiai, 5,3, ko labai džiaugiuosi. Kadangi pH geras, užspaudžiu dangtį ir nuimu laiką, salinsim apie valandą 10 minučių. Kągi, noriu trumpai gal papasakoti apie savo sistemą, kaip čia viskas pas mane padaryta. Tai čia yra šildymo puodas, liqueur kettle. Pas mane yra 3 vessel sistema, tai yra 3 puodų sistema. Aukštai mes vandenį šildom šitam pirmam puode, šildom iki tam tikros temperatūros. Iki 74 laipsnių maždaug aš šildau. Vat, įstačiau tokią lazdelę, kad matyčiau, kiek vandens, kadangi kai pili, tu nematei, kiek turi vandens. Tai vat, mes žinom tiksliai, kiek turim litrų vandens, o skalė mano tokį įsitaisiau biškį. Ir čia šildom vandenį, kada vanduo yra paruoštas ir tam tikros temperatūros, mes pilam į maštaną. Tai lietuviškai būtų čia salinimo puodas turbūt. Į maš puodą, tenai yra filtras apačioj toks dedasi, jeigu video rodžiau prieš tai. Tada, kai pripildom vandens, tam tikros temperatūros, apie 70 laipsnių tada temperatūra būna, nes jau nukrinta išbėgus biškai, 72 galbūt. Pilam salyklą tada, pilam mešą, supilam mešą, išmaišom, pamatuojam pH, jeigu taip darom, kada tinka viskas mums temperatūra ir vandens kietumas, uždengiam ir mašinam apie valandą, gal valandą 15, kažkur va taip. Ir kada jau paruoštas mūsų išsimašina mūsų salyklas, po valandos 15 maždaug, mes pradedam jį leisti lėtai į virimo puodą. Čia yra mano virimo puodas su elementais. Vėlgi elementai elektriniai, po 3 kW, šiaip 3 užtenka. Iš apačios su laidus prijungiu ir verdam atsargiai. Verdam vėlgi valandą, kai kuriuos alus verdu ir daugiau, valandą su pusė, jeigu šviesesni. Ir kada viskas išvirta, mes tada šaldom alų. Tai šaldom viralą visą mūsų, aš parodysiu vėlgi savo sistemą šaldymo, kuri jau eina į fermenterį. Ir kai gaunam fermenterį tinkamą temperatūrą atšaldytą, sudedam mieles, uždengiam ir rūkstalus. Parodysiu šaldymo sistemą greitai. Eikit čia. Dabar šaldymo sistema čia yra paruošta plovimui. Aš čia pripilu plovimo skysčio, išplaunu gerai vidų. Čia yra counter chilleris, counterflow chilleris. Per varinį vidų bėga alus verdantis. Ir kol aplinkui jį bėga šaltas vanduo, va to iš lango, iš išorės. Varo šaltas vanduo, nesustojęs, ir per varinį alus bėgdamas verdantis, kol jis apsisuka, jis atšala ir išbėga jau tinkamos temperatūros apie 20 laipsnių. Tai yra toks greitas vėsinimas, geras. Tik aišku, reikia jį labai gerai išplauti vidui. O kodėl, pavyzdžiui, negalima šaldyti, tarkim, po biškį, tarkim, kam čia šitas čileris iš visai? Šiaip alų reikia šaldyti kuo greičiau, nes lėtai šalant ir bakterija būna įsimeta. Labai, ypač tokioj perinimo temperatūrai, labai mėgsta bakterija įsimest. Tai reikia alų atšaldyti kuo greičiau. Kuo įmanoma greičiau.
Galima ir ledo dėti galbūt, jeigu nėra šaldymo sistemos kokios, arba atskiesti su šaltu vandeniu, irgi variantas. Bet geriausia atšaldyti tiesiai, kuo greičiau ir dėti mieles. Tai tiek būtų. Nu ką, kol dar vis mašinas čianai, iškia Tomuko kvietinukas, kito Tomuko kvietinuko paragausim dabar jau, žinai. Tai va, tuoj. Na, puikiai. Po maždaug valandos 10 minučių atidengiu. Perplovimo vanduo šildymo puode taip pat paruoštas, pašildytas iki 70 laipsnių. Pradedam tekinti visą. Pirmus porą ar trejetą litrų nupilu į atskirą indą ir supilu atgal į saldinimo puodą, nes su pirmu kranelio atsukimu išbėgs kažkiek nuosėdų, smulkių kviečių, miežių gabaliukų ir taip toliau. Visą turinį supilu atgal ant viršaus. Visos tekinimo greitis turėtų būti ne per greitas, nes kuo jis bus greitesnis, tuo mažiau cukrinių medžiagų surinksit iš proceso ir našumas bus mažesnis. Aš asmeniškai tekinu apie 2 litrus per minutę. Atsuku perpylimo vandenį, kurio paruošiau šiek tiek daugiau nei naudojam saldinimui. Jis pašildytas, paruoštas jau. Šis procesas padeda surinkti daugiau cukrinių medžiagų, ta prasme, kuo įmanoma daugiau išspausti. Naudosim Hallertau vokiškus apinius. Kvietiniai alus turi būti pakankamai švelnus, turi būti mažai apinių. Pagal specifiką visą tai mes dėsim apie mano didelio bačo dėsim 110 gramų, kas mums duos apie 12 IBU. Tai yra pakankamai per viduriuką, maždaug pagal stilių, sakykime. Aha, nu kol atsimėlį dėgo, o tai tas IBU, ką jisai reiškia iš vis? IBU tai yra kartumo matavimo unitas, vienetas, alaus kartumo matavimo vienetas. Angliškai būtų International Bittering Unit. Nu viskas aišku. Puodas lėtai pildosi, jungiu elementus, kad temperatūra po truputį kiltų. Kai puodas jau beveik verda, nepražiopsokit šito momento, nes viralas tikrai išlips lauk. Tai aš sumažinu karštį, lėtai maišau, taip puta stabilizuojasi ir po truputį pranyksta. Angliškai šitas momentas vadinasi hot break. Įvykus hot breakui galima dėti apinius. Taigi, prasidėjus virimui, laikas pasiruošti ir išsiplauti fermenterį. Pasiruošti dezinfekavimo skystį. Jeigu dar yra laisvo laiko, tai visada stengiuosi išnaudoti plaunant panaudotus indus ir įrankius, kurių jau nereikės. Manau, geriau plauti po truputį, nei viską palikti pabaigai ir plus dar pridžiūsta ir taip toliau. Žinau, kad kartojuos,
bet vis tik švara yra kritiška alaus gamyboje. Taip, kad neignoruokit jos. Pasimokiau savo kailių ir ne kartą. Taigi švara, švara ir dar kartą švara. Na, o kadangi virimas jau į pabaigą ir chemijoje geriau Tomas ir Tautas gaudosi, tai gal kažką papasakos, kas čia vyksta dabar. Nu ką, smulkiai į detalės nelysime, bet taip paprastai, gražiai, atvirai. Reiškia, kaip matote, aluje iškrito lygtai kokios tai nuosėdos, ne aluje, o būsimam aluje, ne? Ir tos nuosėdos yra realiai proteinai, ne? Tiek iš salyklo, tiek... Gabaliukais plaukioja sulipę. Jo, tiek iš apinių, reiškia, jo. Tai kodėl mes verdam dabar iš viso šitą būsimą alų, jo? Kad būtent pasišalintų nereikalingos alui medžiagos proteinai ir galbūt, kad dadėtume apinius, kurie nedasidėtų taip, kaip reiškia dabar verdant ir žinoma, kad mirtų visos bakterijos. Dezinfekuoju aušinimo sistemą. Sujungiu viską prie virimo puodo. Atėjus virimo pabaigai išimu apinius. Ir uždengiu dangtį. Šaldymo sistemoje paleidžiu šaltą vandenį, atsuku puodo kranelį, įjungiu pompą ir kai alus pradeda bėgti, leidžiu tiesiai į fermenterį. Patikrinu tekančios mėsos temperatūrą ir patikrinu gravity, klampumą. Rezultatas 1,050, kas yra super. Taigi, bičiuliai, mūsų alus jau į pabaigą, apie pusę valandos liko, kol visą atšaldys, bet jau pilnėjam ir ką mes dar šiandien padarysim, tai yra eksperimentas. Į atskirius 2 indus įpyliau po 3 litrus alaus. Vieną mes darysim su tom pačiom mielėm, kur darysim čia, tai yra Dunstar Munich Wheat Beer mielės. Bet mes darysim under pitch, kas angliškai terminas vadinasi truputį mažiau mielių įdėt. Ir ką sako profesionalai ir visi kiti, kad jeigu mielių čiut mažiau dedi negu norma, išsiskiria daugiau bananų aromato, bananinis toks alus darosi kvietinis. Tai mes pabandysim eksperimentą, ar tikrai tai bus. O šitą mėginuką mes padarysim su skirtingom mielėm Mangrove, Jack's, Wheat Beer Yeast. Ir pažiūrėsim, koks bus skirtumas tų visų 3 alų. Tiesiog eksperimento dėliai mes taip pat tokį padarysim dalyką. Ir praktiškai paskutinis žingsnis, ką reikia padaryti. Tai atšaldžius mūsų alų iki reikiamos temperatūros, įpilt mielės. Aš padariau yeast rehydration. Sušlapinau mielės, pažiūrėkit, kaip jos jau putoja, reiškia gyvos mielės, jos dirba, jau pasiruošę valgyti viską, ką mes jums duosim valgyti. Nuimam šitą ir supilam mielės. Vardan tėvo Miežio ir apinių ir šventųjų mielių amen. Nedaug. 100 nebus litrų. Nu jo, nupylėm biškį.
Štai ir viskas, hebryte. Jeigu video patiko, nepagailėkit like, subscribinkit, vartokit alų saikingai, mėgaukitės naminiu alum. Iki kitų susitikimų.